Labas vakaras, žmonės, ar nors girdėjote kada, kad kalbėtų echidna aukštyn? Ką negirdėjote, tada paklausykit, tuoj tarsim jums porą žodžių pakalbėsime repo stiliuje, nors tai ir labai keista. Echidna kalba repo stiliu, echidna kalba repo stiliu, echidna kalba repo stiliu, echidna kalba repo stiliu. Nuo seno norėjom padaryti repo, galbūt nuo kokių 91-ų. Repas galvojam ir raketas daiktas, kas jau klauso, tą supranta, kaip viskas vyksta. Dabar mes jau esam laimingi, jau padarėm repo ir jūs jį girdit iš karto, matyti kokie jūs kėdeka, iš karto jau aišku, kad jūs labai kieti. Todėl paklausykit, čia echidna aukštyn padarė pagaliau jį repo šmotų. Dabar klausykit, kaip mes dainuojam, arba kalbam repo stiliui. Kalba repo stiliui. Kieta, taip pat kieta kaip ir jūsų mintys. Tuoj mes pagrosime jums repo, tuoj bus pasaulyje gražu. Trumpiau sakant, repas tai dalykas, nelyginsi ten su kokiu nors avangardu arba dar su ko nors. Nelyginsi. Ei, žmonės, klausykit repo, čia groja jums echidna aukštyn. Tokio repo nematė pasaulis, tokio repo nematė Lietuva. Kalba repo stiliu. Žmonės, klausykitės repo. Repo muzika išgelbės jūs nuo kracho. Repo muzika suteiks jums jėgų. Repo.